Labas, mano vardas Kristoforas, man 31 metai ir norėčiau čia susirasti savo žmoną. Mano taktika šį vakarą? Sveiki, mano vardas Nedas, man yra 20 dabar jau. Aš atėjau čia kabinti mergų. Kaip man seksis, nežinau. Jeigu labai nesiseks, pradėsiu tik tokiu savo rodyti. Sveiki, aš esu Deividas, man 23 metai. Ir aš nieko neieškau, aš tiesiog... Mano kokia bus taktika, tai aš tiesiog žiaurius prikolus pasakosiu. Pavyzdžiui, aš skysiu, ei, tu gal vyras, nes mano tave stovi, mergytė. Taigi, vardu Tomaš, bet labiau patinka įvadina Tomu, nes tada jaučiu dar norą gyventi. Ir tikiuosi, kad po šios laidos nebereikės grįžti pas psichologą. Sveiki, aš Henry Maš, man 30 metų, Jėzaus metai, jeigu jis mirtų biškį anksčiau. Kokie mano lūkesčiai, ko aš čia atėjau, iš tikrųjų aš... Koks aš esu žmogus, man patinka keliaut, gėlės, skaityt knygas, gerai. Bet ko aš atėjau, aš ką tik po santykio. Ir dėl to aš labai motyvuotas šiandien išliet visą šitą pyktį. Gal folijos kas nors turit? Sveiki, Dovidas, 26. Aš iš vis tiesiog su traukiniu atvariau į panoramą apsipirkti ir vis girdau, čia pakeliai sutikau, sako, atvaryk. Tai nežinau, ką čia veiksim. Nu, jeigu tipo, čia kažkoks žaidimas, tai noriu laimėti finalą. Arba jeigu reikia iškristi iki 16:03, nes kitas traukinys atgal į Kauną. Sveiki, aš Justė, man 28 metai ir atėjau čia surasti vaikiną, kuris atitiktų mano aukštus standartus. Labas, mano vardas Nedas, man 20, nori parodys dinozaurą. Sorry. Tai čia gerai. Ne. Labas, Justė, aš esu Deividas ir tikiuosi, kad tu turi šunį, nes man patinka seksas trysia. Bam. What the fuck? Labas, Justė, mano vardas Kristoforas. Aš girdėjau, tu bijai šunų. Bet tikiuosi, nebijai šunų kopozos. Labas, Justė, aš Dovidas, man 26 ir gal tu kartais dantų pastą, nes tave pasirinktų 9 iš 10 odontologų. Jūs tai dantų nesivalo. Labas, aš vardu Tomas, aš Tomaš ir man 29, ir tu man atrodo kaip neapsakomas stebuklas, lygiai taip pat kaip juodoja skylė. Sveiki, aš Henry Mač. Tau gal patinka siurbt? Jo, tada nesvarbu. Man atrodo, tu mano tėvus mirdi, bet tėvą aš labai myliu. Ne, palauk. Bet aš kaip draugai myliu, suprantu. Iš tos pusės visi geri santykiai iš draugystės prasideda, ne? Žodžiu, man reikia tėvui paskambinti. Jo, dabar galim paklausinėti, aš noriu paklausyti, kodėl tu nenori mylėti manęs? Nežinau, tas dinozauras nesužavėjo kažkaip, šoks biškai toks... Jisai tau pasiūlė seksą su šuniu. Jis bent kažką pasiūlė. Tu su savo pastą. Gerai, o jeigu nesakyčiau, kad aš gale, tai daugiau šansų. Jo, nes čia už kart praradai manęs to šansų. Mažiau šansų tas. Matai, aš tas šiknių šiknas gili. Vartu šiekčiai šiknas. Iš kart asociacijos blogas, tai suprantimas. Aš suprantu. Labas, aš esu Justina. Šiaip esu komunikacijos specialistė, bet tai dar nereiškia, kad su vyrais galiu gerai komunikuoti, tai pažiūrėsim. Aš pamiršau jūs vardą. Labas. Koks tavo vardas? Justina. O, Justina, tai aš tau primyšiu į lovą šiandien. Labas, aš Kristoforas, bet draugai mane vadina makrofleksu, nes užpildau visas ertmes. O, kodėl aš pasakiau draugai? Panas! Tai tiek. Tai gal čia atsisės. Labas, aš Dovidas ir gal tu kartais esi kosmetinė kaukė?
Nes norėčiau, kad tu būtum ant mano veido. Pasistengi. Labas, mano vardas Nedas, man 20. Turi berną. Net neleidu, pabaik. O čia viskas buvo. Aš klausčiau, ar norėtum. Sveiki, aš Henry Mačiu. Tu gal ne angelas nukrytisi nuo debesų? Nes prisiparkavai vietoj neįgalėm. Ne, palauk, aš pasitaisysiu. Dėl tavęs išpjaučiau savo akis ir atiduočiau tau, kad galėtum pamatyti pasaulį mano akim. Mhm. O aš galėčiau daugiau tavęs nebematyti. Lip tiesiog pas mus. Sėsim kelių kažką. Labas, aš Tomas. Ir tu man esi panašiai į Lietuvos ekonomiką, nežiūrint tave, man kyla infliacija. Aš noriu dar ir pabandyti. Taip galima? Jo, galima. Labas, aš girdėjau, tu mėgsti vyną. Aš irgi, nes norėčiau tave uostyti visą naktį. Aš irgi pabandysiu. Tavo tėvai netyčia ne Gunther and the Sunshine Girls? Nes you touch my tralala, I did. Davai, antras namas. Ten, kai sakiau, kad primyšiau to į lovą, tai aš galiu visą savaitę, žinok, ne tik šiandien. Labas, nori parodyti dinozaurą? Ne. Gerai, tiesiog greitai, aš nemyšiu į lovą jokio dinozauro, prabrauk mane ten, prašau. Ne, šiaip jau. Tai porą komentarų tiesiog, gali tą kamerą, gali mum nesvarbu. Nežinau, paklausiu tu nors. Jeigu visgi atrodytų, kaip tratas, tave leistum jį apmyšti? Ne. O man nepatinka labai tratas. O kas dar panom patinka be myžimų, aš man šiaip. Manau, žinok, tu ne nuo to galo pradedi, tai. Manas. Jo reikės, kad šiaip gali. Aš pjau pradžiai nuo to galo. Man kažkada močiutė sakė, sako, ne nuo to galo, tu pradedi, tai. Nu va, žodžiu, mes su močiute suvaikome. Jo, ačiū. Gerai, ačiū labai. Ačiū. Oi, mes tiesiog pasikričiam panų, kad mums pasakytų ne. Man bent jau, jums gal geriau sakas gerai. Aš esu Kamilė, man 22 metai, aš atėjau čia gaut pyst. Labas Kamilė, aš Tomas ir šiaip aš netikiu dievų, bet žiūrint tave pradedu tikėti. Duhas. Labas, labas Kamilė, aš Vaidas Baumila. Viskas? Jokauju, aš Deividas, pasimylėk su manim, prašau. Aš to ir atėjau, tai. Ne, jo, aš to ir atėjau. Labas, tu gal senas medinės duris, nes aš žiūrėjau ir norėčiau atbelsti tave. Pirmas. Labas, gal tu prastai suprojektuotas pastatas, nes ieškau kaip į tave įeiti. Labas, matai, kas čia parašyta? Aha. Ai, palauk, ne šitai. Aš labai trumpam, man mažą kebabų komplektą, kola gerai. Ne, iš tikrųjų, aš niekada nedovanočiau tau gėlių, nes po to negalėčiau atskirti, kur gėlės, o kur tu. Ir kaip. Dar turiu pasakyti. Noriu jo, ir kaip pradėtum vyt, aš netyčiu tave išmešiu. Nėra, man buvo atsakyti. Gerai, tai gal antrą randą, dar noriu pabandyti. Liot, jo, aš pabandyti. Kamilė, kaip ir sakiau, aš Tomas, ir jeigu tu užsakai prekės kažkur internetu ir tikiesi pagrinde gauti man tą grimalį, bet gauni mane. Ne, ble. Pats išėjau. Tau nepabėgti. Pasiduosiu. Gerai. Kamilė, jeigu tau trūko tėvo vaikystėj, tai visada galėčiau tau jį pakeisti. Aš supratau gerai. Aš
Aš noriu, kad tau vienišo labai būtų palaikyti. Pustinį kartą tokią šypsieną mačiau psichinių ligonių skyriai. Dar nebaigiau. Kai aš ten gulėjau ir manim rūpinusiu vieną nuostabį gydytoją. Vienintelį, kurį leisdavo man veidrodžių naudotis. Nu, tai Kamilė čia jau iš... Gerai, gerai. Gerai, apibendrinim. Kamilė, ko tikėjusi ir ką gavai? Tikėjaus gaut pys, kaip aš pradžioj minėjau. Taip tu neskubėk! Gavau grimalį iš AliExpress. Iš ko tokio? Bet ko jau? Bet ko, gavau grimalį. Ne, šiaip labai patiko, aš įsirinkau vat, 4 čiuvakus ir tikiuosi eisim į antrą pasimatymą. Eisim. O vienu metu ar galima atskirai? Tai jau man tai jau buvo. Man atrodo, jie visi pasirinks pinigus. Jau. Oi, ne. Ei, seniai, tai šiandien, ne. Kad tau nepasai, tu tylėjai. Jo, jo. Tu net barkių negavai. Tu net negavai galimybės rinktis. Aš jos jau nenorėjau nebūtų. Mes tau už kurą net nemokėjus. Jo. Ai, ne, nenorėjau. Gerai, matuojam. Baigia. Sveiki, noriu padaryti trumpą interpą. Liepos 28 kartu su... Nedu Zimantu. Davidu Visgirda. Kristoforu Vaidučiu, Vita Žyba ir Justinu Visicku pasirodome čia, Laina bare. Taip pat rugpjūčio 3 Kaune Mišelė. Labai lauksime visų, nes pradedame savo komedijos trupę, kuri vadinsis A-Team Comedy. Padarom, sudedam. Sudedam rankas. A-Team Comedy. Da. Sveiki, aš esu Jeva, man 22 metai, aš esu iš Vilniaus ir ieškau vyro ant balto žirgo. Labas, aš Nedus, man 20. Tu gal slyva, nes tavęs privalgė žiūrį, triešiu. Fair enough. Aš nieko nesakysiu, aš turiu šunį. Nu, vyr! Labas, Jeva, tau patinka jodinėti, ne? Tai rinkis mane, nes aš belia koks asilas esu. Nesirink. O jeigu žirgas būčiau? Supradėjau. Okei, aš jau... labas, aš Tomas ir jeigu tau patinka kriptovaliutas, tai galėčiau būti tavo bitcoinu. Nes didžiąją dalį laiko mes būsim dugne. Prašau. Okei. Labas, aš Dovydas ir aš irgi turiu šunį. Gerai, aš tave pasitaisysiu. Labas, tu gal paukštis? Ne. Gaila, nes visai pakaišiu į pietus tave. Prašau. Henris yra monstras. Laura, man 27 turbūt, jo. Nežinau, ko čia tai jau. Labas, aš Kristoforas ir aš norėčiau tau išrašyti baudą. Už ką? Už grožio viršymą. Oi, tai arba ten, arba ten. Tai... Ten gerai, ten blogai. Gerai. Labas. Labas. Tu gal moteris? Nes labai maistu kvepia. Lašiša, jeigu būt tiksliai. Nu, čia viskas? Dar ne. Gal turi laisvę namųjų? Gal kairį. Nes man širdys akivaizdžiai nelaisvė. Ne, nelabai. Ne, Henris, svarbiausia pastanga. Gerai. Aš pasitaisysiu. Labas, gal tu esi kablelis prieš kad, nes aš tiesiog privalau tave dėti. Gerai, aš jau supratau. Ne, gal ten. Labas, mergina, būk mano Freddy's Mercury, aš būsiu tau AIDS. Galiu kitą dar. Ne, sakau. Labas, aš Deidas, aš noriu, kad tu man apšiktum kaklą. Labas, aš Nedas, man 20, gal tu didelis kebabas su česnakiniu ir mirksiu. Kodėl taip stovi?
Ne, atėk pas mus, tas atėk. Kodėl va tai? Labas, aš Nedas, man 20. Labai prastai, žinau. Nu, pareik. Pareikna, bet... Labas, tu gal moteris? Tai užsak. Taip? Buvo šitas. Na, aš bandau pyzdint, bet... Aiškai. Tai pas Kristoforą. Jo, jo, va, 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 va. Pala, dar turi vieną. Davai, varyk. Labas, su manim tavo tarpais bus kaip čarapundžis. Tai yra dregniausia vieta žemė. Labai gerai. Kas tas kodėl? Labas. Dregniausia vieta žemė. Tu gal IKEA dirbi? Ne. Nes po tavęs man trūksta detalių. Kokių, kurių? Nu tas, šešiakampis tas, stačiakampį pentagramą tau užsukinėt tas... Gerai, čia negražu, nežiai skam. Man trūksta jautrumo, vat IKEA neįdeda dažniausiai... Meilės, neįdėjo. Labai, žinau. Labai gerai, kas tau patinka? Kažkaip nesiseka, kad čia žinau. Nesiseka, bet kas tau patinka, to aš pasiseksiu pavalgyti. Sakai, pozas tau labai svarbu, gerai. Taip. Nu varyji kažką, nu. Nu tai man reikia nukau atsispirt. Tu gal grindis? Pakuriau pats supratau, ne. Gerai, aš norėjau paklausti, kodėl mum tokiem žavėm vyru. Tu pažiūrėk į mus, ble. Pagal aukštį gal reikės. Nu kažkaip, nežinau, labai slapnai. Nu, va. Ne, nepatikau. O kuris Simonto prieimas patiko labiau, kai jisai darė taip ar kaip fleksimo? O jeigu nei vienas, tai kas tada? Tai taip ir sakyk, tai vienas. Tai tiek. Nu super. Ačiū. Ko čia sutiko, vyrai? Nu, įsižeidė. Varė, daugiau panus vaipino, ne tave zimą. Eik tu man! Be šansų man stompa, nu. Ką daryt, vyrai? Tai seni, tu pasižiūrėk, kaip tu atrodai. Jo, tu pažiūrėk, kaip tu atrodai. Tu atrodai kaip senis iš bingo ką tik išėjęs lošimo automatu. Kas tu? Pažiūrėk. Tu atrodai, kad apsirengi rūbais, kuriuos radai prie tekstilės konteinerio. Nu, kaip... Džiulės karelė geresnė, negu tavo visą savo šitas. Už tave šuo geriau apsirengęs šitam projekte yra. Tai ką man daryt, kad geriau? Tau reikia naujų rūbų. Buvo, pavyzdžiui, tokių, arba tokių vardinių kėdukų, ir tam yra šipzy. Jo. Tu skundės visą laiką, kad Lietuvoje brangtų pirkis šipzy. Sen, tu įsivaizduo, kaip yra gerai. Tu gali pasirinkti bet kokią amerikiečką parduotuvę, no. Pasimti linką, įmesti šipzy ir tau atsiūs galutinį pasiūlymą, kiek tas dalykas kainuos. Ir jis tau kainuos daug kartų pigiau negu Lietuvoje. Ir bum! Ir ten atrodys, kad tipo, kiek aš už siuntimą moku. Tau viskas parašys. Tau va, žiūrėk, paima amerikonuose, ane, ir tau atveži iki durų. Jeigu nenori rinktis tarp internetinių parduotuvių, internetinių puslapių, eik į Deal Zone, ten tikrai rasi, ko reikia. Deal Zone? O kas tas Deal Zone? Deal Zone yra šipzy puslapio skiltis, kurioje tu jau matai galutinius pasiūlymus su galutiniam kainom, tiesiog pasirenki, ką nori ir nusipirki. Ir viskas, labai viskas paprasta. O. Šipzy! Šipzy! Sveiki, aš Laura ir aš dar tik du vaikinus bučiau, tai ieškau trečią. Labas, aš Nedas, man 20, noriu pasilaižyti. Į kurią aš? Čia nors kurias. Pasakėjai viskas. Gerai, ačiū, taip, gerai. Labas, aš Kristoforas ir jeigu čia būtų ekstrasensų mūšis, aš matau mus šiandien vakare pas mane. Tai spręsgi. Na, jau čia viskas. Labas, Laura. Tu gali tą šlą, nes norėčiau tave paminkti. Skirtingai negu jis, aš neplinku. Tai tau gerai, seni, mane pasiėmė. Labas. Girdėjai, kad skrūsdės niekada nemiega? Ne. Negirdėjai, bet vat dabar... Žodžiu, aš norėčiau būti kaip skrūsdės su tavim, žinai. Jo, žaičiau tavo skrūsdėlyną ir niekada nemiega. Nu, žodžiu, tu karalienė. Bet palauk, dar šitą, o tau patinka Bob the Builder? Ne.
Ai, nu tai nepastatysiu šeimos su tavimi, ne? Čia aš tau sakau, ne, ne. Ne, bet jau tiesa nuo. Aš galiu čia lyg. Jo. Ne per daug. Hej, mam na imię Tomek, jestem Polakiem i uważam... Uważam, że Wilno jest nasz. Nie wiem, czy sądzisz na to. Co ty na to? Kurwa pierdolony. Wysłasz. Tuk, tuk. Kas tam? Inspekcja. Kokia? Drėgnu apatinį inspekciją. Eikona. Tik iš gailės. Tai ne iš meilės. Bendrai nachai nepasakai. Aš jau laimėjau. Aš užtvirtinti. Bet taip, kad. Noriu užtvirtinti. Tavo tėvai gal chujovi taksistai? Jo. Jo. Dabar aišku, iš kur pas jos tokia žvaigždutė. Aš matau. Bet taip. Ar čia gal gal? Ką arčiau? Nu gerai. Aš jau norėjau pro duris. Ai. Galim susistoti šiuo. Mes į antrą pasimatėm. Labas, labas, aš taip, taip, dėl. Nekomitinai, tu dar nepasiruoši tiem santykiu. Viskas jau. Da, jau viskas. Nėra antro šanso palikti pirmą įspūdį. O jeigu kelnes nusimaučiau. Tai tada tikrai nieko nebūt žinok. Aš noriu, tas būt žmogus šeimoj. Gerai, Laura, grįžk ir kelis komentarus, ne? Pirmas klausimas, kodėl tau lenkai nepatinka? Aš nesupratau, ką sakai. Ai, būk savim. Jeigu lietuviškai pasakytum, aš tada... Būk savim. Здорово, короче, бля, меня Жорик зовут, нахуй. У меня X5, не, ну, przepraszam bardzo. Rusiškai dar blogiau. Przepraszam. Ei, Laura, kodėl dėl Kristoforo persigalai iš pradžių pasakėjai? Iš pradžių nesupratau, galvoju daugiau kažko tikėjus ir tokį taip to. O tai kodėl mane tada praleidai? O koks tavo buvo pirmas? Sakiu, pasilaimim. Tai man to ir reikia. Aš to ir atėjau. Bet aš herpį turiu. Nieko? Nieko. Tai jau tu viskas nesileisi, tai va čia esi, viskas gerai. Tu negadink jau. Aš šiaip lenkiškai sakiau, kad tu esi pasaulis. Ei, tu melu. Ai, ne, tai jeigu jau. Jeigu būtum lietuviškai pasakyti. A, nu, okei. Sveiki, mano vardas Andželika. Nesenai atšvenčiau 27 gimtadienį. Ir vienintelis mamos palinkėjimas buvo neparsivesti namo juoduko. Gerai, prašau. Labas, gal tu Eglė Jurgaitytė? Labas, aš Kristoforas. Laisvalaikį leidžiu naktiniuose klubuose, bet šią naktį norėčiau praleisti tarp tavųjų. Tu? Čia tiek ištenka? Reikia klubus pakalbėti? Ai, apie klubus, beje, jo, labai gražus klubai, švesčiau ten gimtainį su draugais. Gerai, pamiršk šitą, jeigu būčiau gėjom, nebūčiau gėjom, kad galėčiau su tavim pasimylėti. O pick-up line'as toks, skambino iš Rojaus, sakė Angelo pasigėdo. Tai, kaip supratau, vietelį atsilaisvino. Tai gal norėčiau, kad nužudyčiau tave. Nu, savo charizmą, aišku. Bandom. Jeigu mažai, aš galiu nusipirkti. O mažai, užteks. Labas, aš Tomas ir būdamas su manim gali praslysti pro visas situacijas, kaip ir šampūnas pro mano galvą. Ačiū. Labas, aš Nedas, man 13, jeigu nori, gali būti mano mama. Noriu vaikų. Labas, mergina. Aš Deividas. Kodėl turėtum pasirinkti mane? Nes mane vadina vaginų graužiuko. Dinozaurą parodai. Jai, dinozaurą.
Labas. Labas, nori parodysiu dinozaurą? Jau parodė. Ir laudės. Nesigailiu sprendimo. Gerai, kaip Andželika. Andželika, turiu klausimą, kodėl tau gražikai nepatinka? Nesusidūrus dar šiaip ne. Tai būtum susidūrus dabar. Bet bijau rizikuot. Na gerai. Šį kartą. Angelik, my balls. Panašiai turiu. Tausik, o tu gal Angelika? Nes panašiai žolį. Angelina. Padarysiu vienas. Ai, ką ačiū tau, Angelika? Ačiū. Be šansų su tom panom. Ne, vyrai, nori dinozaurą padarysiu? Ne. Davai. Ne. Eik, tu na! Nu, dar kartą pradu. Be šansų su tom panom. Ne, vyrai, nori dinozaurą padarysiu? Ne. Eik, ne, zima, ne. Žiūrėk, kaip moku atsistoti.